Šabatas Vaigaš. Pokyčių įgyvendinimas. Vaigaš hebrajiškai reiškia ir jis priartėjo arba tada jis priartėjo. Po Hanukos pertraukos tęsime pasakojimą apie Josef Egipte. Vaigaš yra trečioji iš 4 Toros dalių Josef cikle. Iki Parashat Mikets pabaigos Josef užėmė svarbią vietą faraono dvare. Tai bent iš dalies lėmė jo Adonai Elohim duotas talentas teisingai išaiškinti faraono sapnus ir parengti egiptiečius sausrai. Kanano žemėje kilus bado metui Josef broliai buvo priversti leistis į ilgą kelionę į Egiptą, kad ten nusipirktų maisto. Josef juos atpažino, vos tik jie įžengė į karališkąjį dvarą, bet jie jo nepažino. Nebejotinai jo patirtys jį labai pakeitė. Ir tai, kad jisai buvo jaunas berniukas, kai jį atidavė, o dabar egiptietis, suaugęs vyras, jo veido bruožai, kūnas, apranga, manierizmas turbūt būtų ypatingai pasikeitę. Josef buvo bejėgis apsiginti, kai jo broliai pardavė jį į vergiją. Bet dabar jis turėjo visą valdžią. Jo broliai tiesioginė prasme nusilenkė prie jo kojų, kaip ir jo ankstesnėme sapne. Galiausiai, baigiantis antrąjį kelionį, maisto pirkti, jauniausias brolis Binjamin, apkaltintas vagyste, yra sulaikomas. Ar ši šeima pasmerkta vėl išgyventi smurtingą praeitį? Ar mes pamatysime, kad transformacija ir pokyčiai yra įmanomi? Parashat Vaigaš atsako į šį klausimą. Mes galime pasikeisti. Vienas iš vyriausių sūnų, Jehuda, parodo tikrą charakterio pokytį, pasiūlydamas būti įkalintas vietoje Binjamin. Jehuda veiksmai rodo, kad dabar jis labiau rūpinasi savo tėvo emocinę gerovę ir galbūt savo jaunesniojo brolio likimu, nei savo pačio saugumu ir ateitimi. Tuo tarpu Josef pamiršo savo brolių išdavystę ir emocingoje atskleidimo scenoje pakviečia savo brolius persikelti į Egiptą ir gyventi klestinti gyvenimą jo globoje. Josef taip pat pripažįsta, kad jo brolių piktą polinkį ir veiksmus Adonai Elohim panaudojo jų šeimos labui. Jūs ketinote piktai, bet Adonai Elohim panaudojo tai geram, gėriui. Broliai ir jų šeimos priima jo dosnumą ir persikelia su visais daiktais ir visais žmonėmis į Egiptą. Adonai Elohim turi daug ką pasakyti apie žmogaus potencialą keistis. Biblijos aprašymai apie mūsų patriarcho gyvenimo įvykius gali suteikti supratimą ir įžvalgas, kurios gali turėti įtakos mūsų pačių gyvenimui. Žmonės gali pasikeisti. Žmonės gali pasikeisti. Mes skaitome pasakojimą apie disfunkcinės šeimos susibūrimą. Josefą, kurį prieš daugelį metų jo broliai pardavė į vergiją, dabar pasirodo kaip gelbėtojas, kai jo šeima susiduria su didžiausia krize. Turėdamas galios prieš savo brolius, Josef yra puikioje padėtyje, kad atkeršytų už ankstesnį jų elgesį ir bet kuriame populiariame romane, filme ar televizijos seriale jis būtent taip ir pasielgtų.
Tačiau Josef labiau domina, ar jie pasikeitė, ir jis tai daro reikalaudamas, kad jie atgabentų į Egiptą savo jauniausiai brolį. Jo pilną brolį iš mamos ir tėčio pusės. Kai atvyksta Benjamin, Josef apkaltina jį pavogus vertingą taurę, tai yra tiesos momentas. Josef turi savo brolius ten, kur nori, gali visiškai kontroliuoti savo šeimos likimą. Ką jis darys? Ar jis keršys? O ar jis bus gailestingas? Josef išsilaisvina iš žalingo elgesio modelio, pasako broliams, kas jis yra, ir pasveikina juos Egipte. Užuot juos sunaikinęs, jis tampa šeimos išgelbėtojų poziciją, kurią Adonai Elohim jam numatė prieš daugelį metų, kai jis sapnavo savo sapnus. Adonai Elohim sapnais norėjo padrąsinti jį tikėti viltimi tamsiausiais momentais, kurie turėjo ateiti. Josef neprašo savo brolio atgailauti, vietoj to jis atperka praeitį, pamiršdamas jų poelgius be priekaištų. Tai, kas nutiko Josefui per tuos metus, leido jam būti visiškai atvirus su savo broliais. Jis nori susitaikyti su jais, nes pats išmoko nuolankumo. Taip pat Adonai Elohim, Rachamim ir Chesed. Ir tai yra mylinčio gailestingumo. Ir aš vėl pakartosiu. Per visus tuos metus Josef išmoko nuolankumo ir Dievo mylinčio gailestingumo. Mes taip pat matome pokyčius vyriausiame sūnuje Jehuda. Berešit 44, 18:34. Čia Jehuda maldauja Josef, kurio jis dar nėra atpažinęs. Jis maldauja už savo tėvo Jakov, mėgstamiausio sūnaus Benjamin gyvybę. Jis nebėra arogantiškas, bet iš tiesų nuolankus, paklusnus. Jis yra susirūpinęs. Ar tai tas pats vyras, kuris dalyvavo sąmoksle siekdamas atsikratyti Josef, Kai Jehuda maldauja už savo brolio laisvę, jis taip pat atskleidžia savo tėvo charakterį ir rūpesčius. Mes turime seną tėvą ir jo senatvėje gimusi sūnų, kurio brolis yra miręs. Jis vienintelis liko iš savo motinos, todėl jo tėvas jį myli dar labiau. Hebrajų kalba rodo, kad Jakov myli tik Benjamin. O Jehudo susitaikymas su šia sudėtinga padėtimi yra šios dramos esmė. Ar matome, kad Josef broliai subrendo tiek tarpusavio santykiuose, tiek santykiuose su tėvu? Įdomu, kas būtų buvę, jeigu ta branda nebūtų atėjusi pas šitos vyrus per tiek metų. O dabar pagalvokime, apie ką galima sužinoti apie Dievo ketinimus iš Josef gyvenimo. Berešit 50, 20 skaitome. Jūs man ketinate piktą, bet Adonai Elohim ketino gerą. Šie žodžiai turėtų priminti biblinį principą, kurį išdėstė Rab Shaul. Viskas veikia gerą tiems, kurie myli Adonai Elohim ir yra pašaukti pagal jo tikslą.
Ar kada nors kam nors esate pasakyta, gausite tai, ko nusipelnėte, gausi tai, ko nusipelnėjai, tu pamatysi. Jeigu ir esame to nesakę, manau, kad dauguma žmonių yra tikrai tai pagalvoja. Ar aš esu tikrai. Ko Josef nusipelnė? Ar turėjo teisę tikėtis iš savo šeimos, kad tėvas jį mylės? O gal kad jo brolių motina jo nešmeižtų? Kad jo broliai elgtųsi su juo taip, kaip jie norėtų, kad elgtųsi su jais? Kad ir ko Josef būtų tikėjęsis, jo patirtis buvo visiškai kitokia. O kitas klausimas būtų, ar Josef turėjo teisę ko nors tikėtis iš Hashem, iš mūsų Dievo, Adonai Elohim. Jei teisusis Adonai Elohim daro tik gerus darbus, kodėl Josef neatsitiko tik geri dalykai? Mes žinome, kad Adonai Elohim yra teisingas Dievas. Ar Josef gavo teisingą atlygį? Ar jis turėjo teisę net į tuos gerus dalykus, kuriais jau buvo pasimėgavęs? O kas dėl visų kitų žmonių gyvenusių Josef laikais? Ar jie nusipelnė vergovės, vargo, ankstyvos mirties ir taip toliau ir panašiai? Kaip žmogus garbinęs vienintelį tikrąjį Dievą, Josef turėjo teisę tikėtis, kad Hashem veiks jo gyvenime taip, kad jis taptų charakteringu ir turinčiu esmę žmogumi. Jis neturėjo Toros, juo labiau visų raštų, kurie jį vestų ir paaiškintų jam tai. Ar buvo neteisinga iš Adonai Elohim pusės leisti, kad jo gyvenime įvyktų baisus dalykai be paaiškinimo? Mums tai reikia pažvelgti į jo pavyzdį, kad suprastume, jog Dievas veikia būdais, kurių žmonės nesupranta, siekdamas tikslų, kurių mes nežinome ir nesuvokiame. Ar gerumas buvo vertas kainos, kurią Josef sumokėjo Potifaro namuose? Kiek kartų savo gyvenimo kelyje Josef galėjo pasakyti, ką man davė teisumas, Dievo sekimas? Kitas klausimas, kurį galima užduoti, yra, kas gera buvo pasiekta Josef gyvenime ir per jį. Josef broliai elgėsi su juo žeminančiai, bauginančiai ir pyktį keliančiai. Tačiau mes negirdime nieko apie baimę ar pyktį jiems visiškai. Josefo patirtis kalėjime jam suteikė tarnavimo, nuolankumo, atkaklumo ir ištvermės savybių. Jis išmoko kantrybės ir gebėjimo ištverti. Jis išmoko pasikliauti Dievu susidūrus su sunkumais. Kalėjime Josef taip pat išmoko klausytis Dievo, būti atidus tam, ką Hashem daro jo gyvenime. Sapnų aiškintojas Josef pagaliau buvo pakviestas pas faraoną, bet tai buvo ne tas pats Josef, kuris šiek tiek arogantiškai pristatė savo sapnus savo šeimai jaunystėje. Atkreipkite dėmesį į jo elgesio skirtumą, kai jis aiškina faraono sapno reikšmę, palyginti su tuo, kaip jis aiškina savo jaunystės sapnus savo šeimai. Dėl Hashem duotos sapnų aiškinimo dovanos jis buvo paskirtas į valdžios ir autoriteto poziciją visame Egipte.
Tai buvo puikiai proga atkeršyti visiems, kurie jam padarė skriaudą Egipte, kaip Potiforas ar jo žmona. Į jo rankas buvo atiduota valdžia savo broliams daryti gerą ar blogą, bet Adonai Elohim žinojo, kad Josef buvo pasirengęs šiam išbandymui, ko galbūt nebuvo jo ankstyvaisiais metais. Sapnų aiškintojas Josef pagaliau buvo pakviestas. Atsiprašau, biškutį. Tęsime toliau. Josef brandaus charakterio modelis iliustruojamas Rav Šimon Kifa žodžiais, kurie mums sako, kad jei turime gausybę jo apibūdintų savybių, būsime vaisingi ir produktyvūs. Šios savybės yra gerumas, išmintis, savikontrolė, atkaklumas, Dievo baimingumas, broliška meilė. Josef tapo savotišku patriarchu, turtingas ir išmintingas žmogus, kuris suprato Adonai Elohim planus ir jų laikėsi. Dėl Josef tarnavimo Jakov šeima tapo Izraelio tauta, kuri išgyveno ir suklestėjo. Adonai Elohim perkelė savo tautą į Egiptą dėl savo tikslo ir tam pasinaudojo badu bei Josef. Adonai Elohim didžiausias rūpestis dėl tavęs, kaip ir dėl Josef, yra ugdyti tavo charakterį, o nesuteikti tau laikino malonumo ar pasitenkinimo, kurio mūsų dienos yra pripildytos šiaip. Mes skaitome tuos, kuriuos jis iš anksto pažino, jis taip pat iš anksto nusprendė, kad jie bus panašus į jo sūnaus paveikslą. Romiečiams 8:29 eilutė. Tai yra Adonai Elohim žodžiai apie visų dalykų iš ankstinį žinojimą, o ne apie determinizmą, nes mes žinome, kad jis nenori, kad bent vienas, kas nors iš mūsų pražūtų. Kaip Dievo vaikas, jūsų troškimas turėtų būti tapti panašus į Mesiją, Ješuo pavyzdį. Bet būkime atviri, daugumai iš mūsų tai yra antraeilis dalykas, palyginti su savo norų tenkinimu, veikla, kuri mums patinka. Norime gyventi ramiai, sutarti su visais, nesukelti bangų. Norime, kad žmonės mus mėgtų ir vengiame visko, kas yra sunku ir skausminga. Renkamės kelią, kuriame pasipriešinimas yra mažiausias. Sunkumai, kovos, skausmai, liūdėsiai ir gyvenimo stresai, būtent tai, ko mes siekiame išvengti, gali duoti didžiausią augimą ir brandą mūsų gyvenime. Todėl Adonai Elohim, mūsų Dievas, Izraelio Dievas, greičiausiai nepašalins jokių šių sunkumų iš jūsų kelio. Kaip žinote, sidabras turi pereiti per ugnį. Jis pažada, kad bus su mumis visur, niekada mūsų nepaliks ir neapleis. Bet neužmirškime, kad jis gali nepašalinti sunkumų iš mūsų kelio. Gyvenimas nėra lengvas nė vienam žmogui. Bet tie, kurie turi Dievo meilę savo širdyse, prisiminkite ir vėl aš jums kartoju. Hašem, jis mums pažada, kad bus kartu su jumis visur ir visada, niekada
niekada jūsų nepaliks ir neapleis. Jums sunku ir jis kartu tame sunkume. Jums liūdna ir jis liūdi šalia. Nepamirškite, kad nesvarbu, kokios sudėtingos jūsų gyvenimo akimirkos, jūs niekada nesate apleistas ar paliktas. Hašem yra šalia. Visada. Jis taip pat pažada patenkinti visus mūsų poreikius. Bet tai bus padaryta pagal jo aukštesnį žinojimą, o ne pagal mūsų norų sąrašą, kuris kartais gali būti labai ilgas. Dievas leidžia kiekvieną kovą, kad tai paskatintų jūs tapti stipresniais. Jis leidžia kiekvieną skausmą, kad padarytų jūs labiau užjaučiančiais. Jis panaudos kiekvieną patirtį, kurios norėtume išvengti, kad suformuotų dar vieną teigiamą jūsų charakterio bruožą – gerumą, išmintį, savikontrolę, atkaklumą, Dievo baimingumą, brolišką meilę ir pagarbą. Žvelgdami atgal į praėjusius metus, ar matote, ką gero Dievas padarė jūsų gyvenime? Ar matote gerumą ir gailestingumą, apie kuriuos rašė karalius David, Tehillim 23? Kokia yra Adonai Elohim vieta jūsų gyvenime? Ar sąmoningai galvojate apie tai, ko Dievas nori, kad įvyktų jūsų gyvenimą 5786 metais arba 2026? Ar Adonai Elohim buvimas yra jūsų nuolatinė realybė? Jeigu ne, kodėl ne? Ar Adonai Elohim galia buvo realiai jums, jumyse ir per jūs kitiems? Ar pastarosius 12 mėnesių praleidote bandydami išvengti Dievo planų jums? Ar stengiatės pažinti ir pasirinkti Dievo tikslą kiekvienoje situacijoje ir kiekviename įvykyje? Ar norėjote veikti pagal tą tikslą? Ar žiūrite atgal į 2025 metus ir matote, ką Hašem daro jūsų gyvenime? Ar yra brandos procesas? Ar augate dvasiškai? Bręstate dvasiškai? Ar esate labiau suderinti su Dievo bendruomene ir jo karalystė? Čia tokie svarūs gyvenimo klausimai, kuriuos karts nuo karto labai naudinga peržvelgti savo gyvenimuose. Ir jeigu atsakymai į kai kuriuos šitos klausimus nebuvo tokie teigiami, arba galbūt tokie teigiami, kaip kad norėtumėte, kad jie būtų Dievo atžvilgiu, aš turiu jums fantastiškų naujienų. Jūs galite pasikeisti. Ir tai yra nuostabus dalykas, kad mums nereikia būti vaikams, kad turėtume įgūdžių
pasikeisti ir augti. Tas senas pasakymas, seno šuns neišmokysi naujų triukų, yra šiaip neteisingas, nes mūsų smegenys turi galimybę visiškai transformuotis ir pasikeisti, pamesti kažką seno, ko mes nenorime, ir įgyti kažką naujo, ko mes iš tikrųjų norime. Pradėkite siekti Dievo tikslų ir pasirinkimų. Kaip mus ragina Rav Shaul Filipiečiuose nuo 3:12 iki 4:1. Ne tai, kad aš jau pasiekiau tikslą, bet aš toliau siekiu jo, tikėdamasis pasiekti tai, dėl ko Mašiach Ješua mane pasiekė. Aš savo ruožtu nemanau, kad jį pasiekiau, bet darau vieną dalyką, pamiršdamas tai, kas už manęs, ir stengdamasi siekti to, kas prieš mane. Aš toliau siekiu tikslo, kad laimėčiau prizą, kurį siūlo Adonai Elohim per Mašiach Ješua. Taigi, likite tvirti vienybėje su Viešpačiu. Kaip Dievas turėjo konkretų tikslą Josefui, taip jis turi tikslą ir jums, kurį galite pasiekti darant teisingus pasirinkimus, kaip parodoma šventajame rašte aprašytuose mūsų pavyzdžiui gyvenimuose. Ir neužmirškite, kad nė vienas iš mūsų dar nepasiekė tikslo. Turime toliau jo siekti kiekvieną dieną. Mokykime iš 2025 metų nesėkmių ir klaidų. Užmirškite jas ir ženkite į priekį link sėkmės, kurią Dievas jums numatė ateinančiais metais. Priimkite sprendimus, kurie, kaip žinote, patiks Adonai Elohim, laikydamiesi jo Toros įsakymų ir nurodymų. Stenkitės pasiekti nuostabią ateitį, kuri jūsų laukia, nes jūs tikite ir žinote, kad Dievas veikia jūsų gyvenime, mūsų bendruomenėje ir visame pasaulyje. Tikėkitės asmeninio augimo ir darykite viską, kas jūsų galioje, kad tai puoselėtumėte atsidavusią maldą, šventojo rašto studijavimu ir įkvepiančiais pamokymais. Būkite entuziastingi dėl to, kad Adonai Elohim padarys jumyse. Tai bus teigiamas dalykas. Matykite nuostabias galimybės ir iššūkius, o ne problemas. Ir laikykite save nugalėtoju. Nes Hašem yra su jumis. Sekite pavyzdžių tų, kurie buvo prieš mus, ir venkite gaišti laiką su tais, kurie nesekė tiesos. Rinkite šventumą ir teisumą ir rinkitės praleisti laiką su tais, kurie skatina šią teigiamą perspektyvą jumyse. Tai padarę, eikite į priekį, kiekvieną dieną su viltimi, žinodami, kad Adonai Elohim suteiks jums galimybę mokytis ir bręsti. Taip jūs praplėsite savo akiratį ir išvysite Dievo jums suteiktą dvasinį potencialą. Sudarykite sandorą su Adonai Elohim, kad eisite su juo kasdien, kiekvieną minutę nuo to momento, kai atsikelsite ryte, iki to momento, kai užmerksite akis miegui. Nesielkite pagal savo planą, įsipareigokite kasdien melstis ir studijuoti šventąjį raštą. Gyvenkite šventą gyvenimą, laikydamisi Dievo aiškių įsakymų ir jo plano jūsų gyvenimui.
Patvirtinkite Dievo galią savo gyvenime, sekdami Rav Shaul rekomenduojamu pavyzdžiu, kuris pakeis jūsų gyvenimą. Visada džiaukitės viešpačiu. Kartoju, džiaukitės. Nesirūpinkite nieko, bet viską, ką prašote, pateikite Adonai Elohim maldoje ir prašyme su padėka. Galiausiai sutelkite savo mintis į tai, kas yra tikra, kilnu, teisu, tyru, mylima ir pagirtina. Į kokią nors dorybę ar kažką, kas vertas pagyrimo. Shabbat shalom.